diena. Šiandien laidoje matysite... What's up, motherfucker? Taigi, šiandien Lincolnas pristavляет. Japonai paėmė Rusiją. Rusija atėmė iš Japonų, Japonai pašiko savo šiknos. Šiandien kriminalinėje Lietuvoje matysime, kaip Petras Sabonys iškniso Petrą Saboniką. Ir tai buvo tragiška pelytės istorija. Jie atrodė kaip taip. Labą dieną! Aš buvau girioj, pamiškėj, tada kai buvo man 7 ir atėjo labai panašus dalykas į šitą. Ir jis mane labai šokiravo. Kitą dieną einu miškeliu ir matau šitą. Nesuprantu, iš kur jie taip gerai atsiranda, kas čia? O, kažkoks kitas. Opa. Nu gerai, dabar perduodu interviu šuniukui. Labą dieną, aš esu iš šuniuko inspekcijos. Inspekcija pristato, kad Polo 324 61612 PK Petriukas Pakaliukas padarė pažeidimą. Taigi, Džonai, priduodu tau visą šį interviu. Taip, kaip matome, už manęs yra baroko miestas, kur vyksta karai, dega šviesos, bet nieko, elektros steigimas dar vis vyksta. Ir beje, geros jums vasaros, viską dabar perduodu oram. Taigi, kaip matome, šiandien pas mus yra pragiedruliai. Pragiedruliai bus pietryčiuose, pietryčiai bus pragiedruliuose. Taigi, šiandieną mes norėjome pasakyti tik tiek. Viso gero, bet prašome dar žiūrėti mūsų kanalą Apolo Šmalolo. Taigi, perleidžiu interviu babuškai Malabuškai. Sveiki, aš babuška Malabuška, jee! Taigi, kaip matome, aš esu pagrindinis žiūrovas ir babuška Malabuška atsiliko nuo mūsų interviu. Taigi, perleidžiu savo valdžią Lincolnui. Labą dieną, Lietuvos piliečiai. Iš tikrųjų, aš esu Europos ar ten Anglijos pilietis, bet nesvarbu, kažkas ten tokio. Taigi, noriu pranešti jums apie 2012 pabaigą. Tai yra pasaulio... Iš kur tu čia atsiradai? Mokesčių. Taigi, kaip ir minėjau, 2012 bus pasaulio pabaiga. Bus pasaulio pabaiga. Džonai! Ko nori? Norėjau paklausti, kokie rytdienos orai? Paklausk, Džo! Džo, kokie rytdienos orai? Nu, sunku pasakyti, bet bus pragiedruliai. Nu, gal ne mane, čia ne mano sritis. Klausk Elės. Gerai, zuoni mėlyai. Alio? Elė? Ne. Čia Šiku Bubu, mama. Nu, šitą tu specialistė? Nu, tarkim taip. Kaip supras, tarkim. Tai taip ar ne? Nu, kaip tik aš interviu taip, nu, sakyk, ko norėjai. Nu, aš norėjau paklausti, kokie rytdienos orai. Nu, normalus. Gana pragiedruliai, taip iš pietryčių kils vėjai. Ir bus nelabai šviesu, bet snigs. Gerai, viskas, ačiū. Taigi, Lincolnai, aš perduodu ir vėl tau, atsiprašau, kad aš skambinu per tiesiai interviu. Nieko, būna. Taigi, nu tada ate. Taigi, kaip čia buvo technikiniai peržiūrai, tokie
visokie skambučiai. Ir kaip dienos pirkėjas pristatau mūsų naujojo kanalo žvaigždę Laisvės statulą. Labą dieną! Šiandien aš norėjau pasakyti, kad Laisvės statula yra gera. Štai matote virš manęs dešiniai pusėj, biškį aukščiau mano karūnos, sėdi vienas taškiukas žmogeliukas. Tai mane labai ignoruoja, bet perduodu virš manęs esančiuose žvaigždžių Skardrive mylėtojams marsiečiams. Labą dieną! Mes iš Šiaulių pietryčių Kazachstano, pietrytinės žvaigždės. Taigi, aš norėjau pasakyti, kad jūsų laukia toks kaip ir koks apvalys iš kitų šalių. Nu, ir viskas. Šiandien interviu baigėme. Adia!